Labai diena mūsų YouTube kanalų su Žalgirio žiūrovams. Šiandien mes tęsiam savo pokalbių ciklą apie tai, kas rūpi Lietuvai, apie tai, kas skauda mums visiems ir tas, kas yra viešoje erdvėje. Praėjusį kartą Vincu kalbėjom su filosofu Vytautu Rubavičium apie lietuvių ir lenkų santykius. Aš manau, kad ta problematika šitų santykių, jinai reikalauja turbūt ir testinumo. Ir todėl šiandien tęsiam antrą laidą apie lietuvių, Lietuvos ir Lenkijos santykius. Ir šiandien mūsų studijos svečias yra diplomatas, socialinių mokslų daktaras, ekonomistas, buvęs prezidento Algirdo Brazausko patarėjas Vytautas Naudužas. Tai gerbiamas Vytautai, kadangi jau vieną pokalbį turėjom, kur jūs sakėt, esat matęs, tai galbūt šiek tiek kitų kampų, bet tai, kas jums užkliūna šituos, jeigu pradėt, gal net tik pradedant nuo mūsų lenkų ir lietuvių aplamai visos istorijos ir mūsų santykių raidos. O tai kas jums užkliūva, jeigu taip pamėginti nuo pat pradžių, kadangi pirmam pokalbį mes mažiau, kad kreipėm dėmesį ir apie santykių, apie mūsų diplomatijos raidą, tai kas čia vyko, pirmiausia, tai kaip vyko lietuvių ir lenkų santykiai? Jo, Gediminai, aš gal pradėčiau nuo žodžių kartojimas. Man nėra grėsmės pasikartoti, nes aš dėja neturėjau galimybės išklausyti jūsų pirmos dalies, išklausysiu ją. Nieko tokio. Jo. Nors žmonės sako, kartojimas mokslo motina, bet mane labiau domintų, kas yra tėvas. Dėl tėvo iškyla neiškumų. Jo. Tai šiaip nesikartojant, turbūt, mano supratimu, mūsų santykiai buvo, yra ir bus labai turtingi, o vienokios ar kitokios ten, sakykime, dėmes, nebūtinai jodas, gal ir kitų spalvų dėmes, jos tikrai tų santykių nesugadino. Mūsų santykiai yra broliški, mūsų santykiai draugiški, ir mes palaikėme ir palaikome strategiškai svarbius ryšius su Lenkija. Dar daugiau, aš pasakyčiau taip, kad Europos Sąjunga kaip laisvų šalių sąjunga, laisvais pagrindais sujungti į vieną sąjungą, tai daugiau kaip 60 metų, o tuo tarpu Žečpospolita, Lenkijos Lietuvos sąjunga, nu, apie 600 metų. Tai mūsų dar turtingesnė ta, taip sakant, bendravimas ir bendra būtis dviejų šalių piliečių. Istoriją taip pat galima pažymėti, kad buvo ir tokių ir tamsesnių tų periodų, bet vis dėlto man labiausiai krito atmintin, man atminties alėjoje, vaizdžiai tariant, tai, kad mes kartu kovojame prieš Rusijos imperiją, nuo pat padalyjimo, nuo 1794-5 metų, jeigu atmintis ne. Tai tie sukilimai buvo prašyti ir Adamo Mickevičiaus kūrinėje Ponas Tadas. Ir aš pamenu, kaip Česlav Miloš, Nobelio premijos laureatos literatūrą, kaip jis pristatinėjo Švedijos vyriausybės nariams apie Lenkijos Lietuvos bendrą kultūrą, kuri neprasidėjo tik Adamo Mickevičiui, bet taip pat ir Sinkevičium, kuris prilygsta mūsų, sakykime, Maironiui. Ir 20-am amžiui mes taip pat turime daug labai tokių bendrų kultūros veikėjų. Tai, ta prasme, mūsų tie santykiai išties pasižymi ir dinamiką, ir draugiškumu. Nu, turbūt, jeigu trumpai tiek apie istoriją, galbūt čia aš neatkreipiu dėmesį į kur kas svarbesnius dalykus, bet aš tą šiek tiek. Na, žinote, Vytautai, kad mūsų žiūrėjom, kuo kalbis būtų įdomesnis, aš gal iš karto iš to, kai jūs pasakot, pamatysiu polemizuoti. Nu, vienareikšmiai pats aukščiausias turbūt taškas mūsų draugystės, Lenkų, tai būtent Žalgirio mūšis. Ten yra, kur čia iš tikrųjų ir vieni, ir kiti galim didžiuotis ir ten aiškintis, kuris ten labiau prisidėjęs. Bet po to sekusi Liublino unija, kada mes susijungėme į vieną tą LDK didžiąją valstybę, kuri tautų, dviejų tautų respublika ir visas, ta, kai jūs paminėjote, tai vienareikšmiai, tai
Liublino unija, bet po to seka konstitucija, kuriuo mes irgi dabartiniai politikai labai didžiuojas, antra pasaulyje po jungtinių valstijų, tik reikalas tas, kad toj konstitucijoje jau mūsų kaip ir nelieka Lietuvos įvardinimo. Vėliau, jau tai gegužės trečiosios konstitucija, beje rugsėjo ar spalio mėnesį atsiranda kažkokie ten pataisimai, kur dar Lietuva lygtai atsiranda, bet faktiškai tai mūsų Lietuvos valstybės galas ten yra. Dabar, kada jūs paminėjot vėl ten bendri sukilimai mūsų, bet čia, žinot, yra istorijoje tam tikra paradoksas, va ten mes pirmam pokalbėjom, kad Muravjovas Kurikas, kuris tą paskutinį sukilimą atvežiavo čia tvarkyti, daryti tvarkos savo supratimu, kai kada jis čia ir Koriko pravardę gavo, bet jis jo buvo tokias idėja fiks, kad lietuviai su lenkais visada dalyvauna sukilimuose bendruose ir kad šitą dalyką reikia išardyti. Ir jis įkūrė fondą, kad vienu žodžiu švietimo srityje, kad būtent geriausi lietuvių moksleiviai mokintųsi ne Varšuvoje, ne Krokuvoje kažkur tai, o būtent Sankt Peterburge tuo metu, Voroneže. Ir pagal tą fondą, žinokit, paradoksas gavosi. Pagal šitą fondą išsilavinimą gavo Rusijoje Jonas Basanavičius, Antanas Svetona, Vileišiai broliai, vienu žodžiu, 18 metų signatarai buvo paruošti būtent Rusijoje ten yra, nes nori, nenori paradoksas, faktiškai mus norėjo suskaldyti, bet tos mūsų valstybės atsiradimas ir polonizavimo pabaiga būtent gavosi pagal tą fondą, kuris darė, kad mus atskirtų. Ir dar plius, sakykime, šiuo atveju kažkas čia net ironiškai pasakė, tokiu atveju Pilsudskiui reikėtų statyti paminklą, nes jeigu tu susikūrė Lietuvos, dar jis sugalvojo su Želigovskio armija čia padaryti perversmą pas mus ir užim, tai tokį priešą, taip sustiprino tą valstybę. Nu ir dar tiesiog pabaigiant, jūs paminėjo Česlovą Milošą, kuris Kėdainiuose ten gimęs yra Lietuvoje, kuris tikrai, bet pažiūrėkit, jo polemika 400-300 puslapių su Tomu Venclova, kuris visiškai bando oponuoti, bando, kad ne visai taip reikia leti. Papolemizuoti. Papolemizuoti. Tai nori, nenori, išranda va tokie kabliukai, kad ten mūsų, nes taip, mes ir dabartinė mūsų politika, pažiūrėjom, bet man susidaro įspūdis, kad jeigu mes pakankamai draugiškai ir pragmatiškai žiūrim ir norim draugauti, tai jų toksai biškiai savo naudiškas požiūris į tą mūsų draugystę. Nori, nenori, daug didesnė valstybė ir kaip jinai gali, kaip mažas gali dominuoti prie šitą. Nu, žinot, apie mūsų santykius kalba ne tik lenkų, ne tik lietuvių mokslininkai ir ne tik rusų mokslininkai. Kalbėdavo ir kalba, ir diskutuoja, ir analizuoja, ir kitose šalyse. Netgi marksizmo-leninizmo grandai. Kartą Engelso buvo paklausę, sako, kas yra lietuviai? Ir jis vienam iš kūrinių pasakė, tai yra ketvirtadalis Lenkijos tautos. Toks atsakymas. Ir kodėl toks paviršutiniškas, sakykime, ar dar ten kas? Todėl, kad net kada mes būnam užsienyje ir kada girdi, lyg ir kalba lietuviškai, ir prieinėjo ten pasirodo lenkiškai, kalbos muzika yra labai panaši. Aš nežinau kodėl, bet išties labai dažnai. Galbūt ir jums teko susidurti, kada paklausdavo jūsų dėl to, kad kai kalbat lietuviškai, ar jūs lenkas, ar dar ten, kad neteko tai tokio. Man teko bent keletą kartų, kada paklausdavo, ar jūs ne iš Lenkijos atsidinę. Tai čia vienas dalykas. Kitas dalykas, skaldimo politika, tai visuomet buvo carinės Rusijos ir po to Sovietų Sąjungos, na, sakyčiau, toks vienas iš pagrindinių triukų. Ir iš ties realus oponavimas būdavo ne žodinis, ne tik diskusinis, bet ir būtent tie sukilimai, kurie būdavo. Na ir paskutinis mėginimas atskirti mus nuo Lenkų ir atitolinti nuo Lenkų, distancijuoti nuo Lenkijos, tai buvo po antro pasaulinio karo, kada mes vos ne pusę amžiaus buvom atskirti ir net į tą pačią Lenkiją, nors jau sakydavo, kad tai ne visai tikras užsienis, bet nu, kiek žmonių galėdavo ten apsilankyti. Televizija, vat, galbūt, sakykime, pietų Lietuvoje ten galėdavo kažkiek tai žmonių pažiūrėti. Nu, man minėjo, kad ir Kaune buvo galima žiūrėti Lenkijos televiziją.
Buvo galima ir pietų Lietuvoje tikrai matėm mokyklos laikais, matėm lenkiškas programas, kurio šiek tiek laisvesnės, daugiau vakarų filmų, tekdavo matyti, bet kokia atveju čia. Bet skaldimas ir tas distancijavimas, nu, jis buvo visiškai akivaizdu, sutikit su to. Tai, kad buvo laikrašiai, žurnalai, ten, sakykime, Kobieta, kaip... Radiecka, tarybinė moteris. Jo, nu, tarnybinė, sakyčiau, gyvok tarnybų Lietuva, jokais. Jo, tai buvo tokia, buvo ir laikrašys Červona... Štandar. Atrodo, jo, tas sovietų tokie. Tai buvo ir mokyklos, nu, bet tai vis dėlto tai buvo vietinės ir jos atspindėjo vietinės žinias, vietinius trendus, bet ne tai, kas darosi, kas vyksta Lenkijoje. Nu, tai toks tas atskirimas jis visuomet jautėsi ir tai buvo visiškai akivaizdu, sakyčiau. Ir galbūt tai įnešė labai didelę atskirtį, nes iki to ir ypač dar 19 amžiuje, tai net beje buvo net ir, sakykim, žodynas, Lenkų lietuvių, Lenkų žemaičių. Įsivaizduojate, net dar 19 amžiai buvo tokie žodynai. Buvo dar ir Lenkų jotvingių, net ir visai istorijoje. Šitą nežinojau, jo. Tai ta prasme, o 20 amžiai, žinoma, po Želigovskio okupacijos, tai ir ypač kada sovietai atėjo, tai, žinoma, ta atskirtis tapo labai, labai didelė ir mes pradėjom save asocijuoti su kitais baltų kraštais. Nors baltų kraštų dinamika beje irgi buvo tam tikra, nes iki antro pasaulinio karo buvo ne trys baltų šalys, o keturios. Tai yra Lietuva, Latvija, Estija ir Suomija. Ji taip pat buvo baltų kraštas. Tai dabar į save... Dar viena tauta Lyvija yra Latvijoje, tokia nedėmiausi, bet... Nu jau, bet jie jau neturėjo valstybingumo, o čia su valstybingumu. Ir beje, kada teigiama, kad sovietai davė labai didelę skatinimą ekonominio vystymui, tai galit pasižiūrėti skaičius ir skaičių dinamiką. Tai 1938 metai iki antro pasaulinio karo Lietuva pagal bendrą vidaus produktą lenkė Suomiją 1,5 karto, o Latvija lenkė Suomiją 2,5 karto. Nu, bet čia jau nesitikėjau, sakykime, vis tik tai arčiau tos temos būtent mūsų santykiai su Lenkija, tačiau atveju, nes, žiūrėkit, dabar šiek tiek gal pas, Liepos 6 yra mūsų valstybės šventė. Lietuvos Respublikos prezidentas Gitanas Nausėda apdovanoja 65 valstybės dienos progą, valstybės šitą 65 asmenis ordinais ir medaliais valstybiniais. Prieš tai, dieną prieš, dvi dienos prieš, yra Dudos, Lenkų prezidento vizitas, susitikimas pagal protokolą. 28 Lenkai yra apdovanojami Lietuvos valstybės ordinais ir medaliais. Šitam 65 skaičiui dar apie 10 rasim Lenkų. Nu, dominavimas, teko kalbėtis ir su geriausiu mūsų specialistu Viliu Kavaliausku, nu, tokių dalykų niekas neatsimena, kad šitie vienos tautijos. Ir dabar mūsų iš vienos pusės džiaugiamės, va tas Dūdos vizitai, Nausėdos vizitai, kad mes čia kartu. Bet iš kitos pusės pažiūrėkim, kas darosi mūsų, va dabar Lietuvėlė. Nu, negaliu nepacituoti šitos vienos. Jis kaip pasirinkau kalbintinkis profesorius Žydžius. Lenko į galvą netiltų mintis, kad koks nors Lenkijoje gyvenantis lietuvis atsibogintų į jų Seimą ir įžūliai pasiūlytų į Lenko abėcėlį visi papildomų raidžių, nes suvalkose gyvenantis lietuviai nepatenkinti. Nesunkiai įsivaizduojam, kad kaip būtų nepatenkinti, nieko nepadarysi. Tačiau mūsų panašu atveju Lietuvos konstitucinis teismas išaiškino, kad tai normalu ir taip galima. Tai kas čia dar? Jūsų citatai daug labai būdvardžių, aš netgi sakyčiau blūdvardžių. Tai daug labai emocijų. Tai aš nemanau, žiūrėkit, jeigu kalba eina jau gana užmaskuotai ir gana atvirai tuo pačiu metu dėl raidės dabaluoja. Tai iki antro pasaulinio karo Lietuvoje buvo ta dabaluoja. Vienas dalykas. Kitas dalykas, dabar yra vyksta ta globalizacija labai intensyvi ir mes nori ar nenori turim būti pakankamai atviri dėl ordinų. Taip, Vilius Kavaliauskas tikrai labai gerbiu, labai geras specialistas, kalbos net nėra. Jūs pats pasakėt, kad tai yra ordinai už nuopelnus.
pats žodis nuopelnai. Nuopelno. Jau ekonominės kategorijos. Nu, be abejo, nes aišku, aš ironizuoju šiek tiek. Bet nu, jeigu taip susiklostė ir jeigu išties buvo tų žmonių, tai aš nemanau, kad čia reikėtų žiūrėti pagal proporcijas vyrai, moterys, amžiaus grupės ar dar tenkas. Tiesiog žiūrima išties, nu, kiek žmonės padarė vienokio ar kitokio gerų darbų. Jeigu daugiau padarė, tai daugiau buvo ir apdovanojimo. Nemanyčiau, kad čia yra diskriminacija. Tiesiog galbūt tai atsitiktinumas. Tada vieno labai konkrečiau. Nors atsitiktinumas, beje, būtinybės pasireiškimas. Gerai, tada vienas labai konkrečiaus. Ar tų apdovanotų žmonių iš Lenkijos prezidento pusės yra žmogus, kuris buvo po sąjūdžių atkūrus nepriklausomybę, autonomijos šalininkas ir pakankamai matomas, kuris pozavo taip pat ir su ta Georgijos juostelė. Ir štai dabar kaip vertinti tokius dalykus? Čia klaida, ar čia tendencijos? Nu, kad tai ne tendencijos, ne trendai, tai yra visiškai akivaizdu. Ko gero, tai yra klaida, tai vienas dalykas, o kitas dalykas, aš tiesą sakant, nelabai žinau, apie ką kalba, bet ne tiek svarbu. Nu, žinot, kaip klasikai kažkada tai rašė, kad nu, žmonės keičia savo ir nuomonę, savo ideologiją, tik gyvūnai negali keisti kažkokių ten, sakykime, įpročio rotatą. Tai šiuo atveju aš nenoriu advokatauti jam ir tikrai neadvokatauju. Aš nežinau, apie ką kalba eina, bet gal pagal didesnę tikimybę, pagal tikimybę teoriją. Jeigu neklysiu, Balsevičius, jeigu neklysiu. Man nieko nesako. Nu, gerai, tęsam toliau, nes apie diplomatinius mūsų sąlygas. Aš manau, kad vis dėlto greičiausiai tai buvo padaryta klaida. Nu, kas nedirba, tas neklysta, tai čia nieko baisaus. Diplomatiniai santykiai, beje, mes netgi kada apie savo diplomatiją rašydami jau atsietai nuo Lenkijos, tai mes turėtume matyti pakoreguoti, nes pirmos mūsų ambasados buvo įkurtas ne 20 amžiuje, o gerokai anksčiau, nes tai buvo bendras Lenkijos Lietuvos ambasados. Pavyzdžiui, sakykime, Turkijoje 1634 ar 35 metais buvo įkurta ambasada Stambulė, žinoma. Ir tai nebuvo tik Lenkijos, tai buvo Lenkijos Lietuvos ambasada. Be abejonės aš neatsakysiu į klausimą, kiek ten buvo, kiek buvo mūsų tautiečių. Sunku man į tai atsakyti, bet istorikai gali tą lengvai įsiaiškinti. Kaip ir kituose kraštuose taip pat neišvengiamai buvo ir mūsų tautiečių, kurie gynė ne tik visos Žečpospolitos interesus, bet gynė ir konkrečiai mūsų šalies interesus. Bet žiūrėkit, dabar vat su Laisvės partija atėjusi tokia ministrė, teisingumo ministrė, Evelina Dabrovolska, kuri šiaip jau pagal savo išsilavinimą ir progimnazijos direktorė negalėtų būti pagal Lietuvos įstatymus. Aš sunkiai įsivaizduoju tokį technikumo lygį pasiekusį teisingumo ministrą, kuris galėtų būti Lenkijos vyriausybėje teisingumo ministro. Kas jie tokią statytų? Bet aš matau čia akivaizdu, vat būtent, kas jos pasiekimai, tai būtent, nu aišku, konstitucinio teismo išaiškinimai dėl tų raidžių, tai irgi pakankamai politizuoti sprendimai, nes, man atrodo, politinis konstitucinis teismas jau senai pralenkė visas Lietuvos konstitucijas savo išaiškinimais. Ten, jeigu skaitai supranti vieną, klausi tų sudarytų, signatarų, kurie... Ir galvoji trečią. Ne, tai taip, eina visai kiti dalykai, bet čia va, dabar tas presingas įvedimas tų raidžių pasirodo, pasidomėjau, kiek ten pasirodo. Pasą su tom raidėm pasiėmė po šito įstatymo priėmimo 200 žmonių su ta pačia Dabrovolskai skaičiuoja. Tai 200 žmonių buvo, 200 žmonių buvo pagerbtas jų teisės. Ir tai čia gerai ar blogai, aš manau, kad čia priklauso nuo atskaitos taško. Jeigu jūs paimsite, kad stulpas yra pasviręs, bet atskaitos tašką pagal tą stulpą, tai stulpas įstovi tiesiai. Viskas labai, daug labai reliatyvių dalykų. Ir kada jūs sakote apie presingą, tai aš manau, kad tas presingas kartais galbūt ir reikalingas, bet kada jis sukelia stresingą, tai va tada mes ir gaunam tokį negatyvų vertinimą ir negatyvų požiūrį. Tai. Bet gerbiamas Vytau, tada jūs man kaip diplomatas paaiškinkit. Ar santykiai lietuvių ir lenkijos yra kaip valstybių, ar čia lenkų santykiai man toks susidaro su Vilniaus krašto Lenkais. Na, ne, čia,
Būtent Lenkija visą laiką, nori, nenori tą žodžių presinguoja arba daro įtaką, kad mes turėtum kažkokias nuolaidas daryti tiem žmonėm Vilnijos. Žmonės, ar jie būtų pareigūnai, ar jie būtų tiesiog darbuotojai, tai ne robotai, tai ne kompiuteriai. Jie neišvengiamai turi emocijas, o jeigu emocijas, tai ir promocijas. Vis tiek vieną ar kitą, sakykime, pareiškia ten didesnį prielankumą. Tai jokių būdų, tai vis dėlto santykiai yra tarp dviejų valstybių, bet be jokios abejonės dar praturtinta, dar su tuo, sakykime, bendrumo padažu, draugišku padažu, su strateginio bendradarbiavimo atspalviu. Tai čia yra, netgi sakyčiau, tas draugiškumas yra labai, labai intensyvus ir labai gilus ir jokių būdų tai neapima tik Vilnijos kraštą. Jeigu šiaip pažiūrėti Lenkijos įtaką Lietuvoje, jūs galite atrasti ir Lenkų dvarininkų, kurie buvo ir šiaurės Lietuvoje, arba ir toj pačioj Žemaitijoje, sakykime, Plungėje, pavyzdžiui. Bet man tada kyla klausimas, ar jie Lenkų dvarininkai, ar šie lietuvių dvarininkai ir bajorai, kurie būtent kalbėjo, pas savo aplinkoje kalbėjo lenkiškai. Čia du skirtingi dalykai. Galų galėtas pats Pilsudskis, garsusis, tai tikroji pavardė Pilsudas, palaukit. Nu jo, bet tada kuo toliau į mišką, tuo daugiau medžių, tuo daugiau malkų. Tai tokiu atveju, jeigu jūs pažiūrėtumėt apie pirmus lietuvius, kurie atvyko į Jungtinės valstijas, ir kada jų paklausdavo, kokia jūsų tautybė, kaip jie atsakydavo, lenkas. Nors lenkiškai net ir kalbėti nebūtų. Na, turiu pasakius, šitų dalykų nežinau, bet tada imkim paritetą. Suvalkų kraštas, tas tradiciškai senasis lietuvių žemės, kurios nori, nenori va, per tą maištą. Faktiškai, tais 20-ais metais Lietuva su Lenkais oficialiai nekariavo. Jie derėjo Suvalkų krašte, ten yra. Ten ir Suvalkos, ir Lietuvos kariuomenė stovėjo, ir šitas, ir čia Želigovskio maištas, bet nori, nenori. Tada apie santykius ten lietuvių gyvenančių Suvalkose, pamėgite, ar išlaikomas paritetas su Lenkais gyvenančiais Vilnijos krašte, su jų švietimu, su mūsų švietimu tam krašte. Čia geras, bet labai sofistikuotas klausimas. Vis dėlto priklauso tai nuo eilės faktorių, tai yra nuo gyventojų skaičius, nuo demografinės struktūros, nuo interesų, kiek reikia ten prileiskim vaikų darželio, mokyklų ir taip toliau. Tai čia tas paritetas, jis dinamiškas, jeigu norite, jis gali būti daugias sluoksnis, jis nebūtinai turi būti, kaip matematikoje, 2×2=4. Čia truputėlį įvairiau yra ir daugiau tų spalvų yra. Tai bandau dabar iš jūsų žodžių, kada čia Vilnijos krašte, Vilniaus Šalčininko rajonuose lietuviai dominavo paskutinis šituos 30 metų vat, mūsų dabar tos atkurtos nepriklausomybės. Tada aš jums priminsiu tokiu atveju Rusijos gyventojų surašymas ir pagal kurį vėlgi, jeigu prisimins, sakykime, žymiausius Rusijos žmonės, nu tuomet tarp ir spalio revoliucijos vieną iš pagrindinių veikėjų. Leninas, pavyzdžiui, jis rašė apie tai, kad yra 3 lietuvių gubernijos, lietuvių apgyvendintos gubernijos daugiausiai. Vilnius, Kaunas, Gardinas. O Gardino gubernijoje 80% gyventojų užsirašė jotvingiais. Jūsų žiniai tam pačiam jūsų paminėtam surašymą. Gerai, bet grįžtum. Ne, palaukit, aš tada pratęsiu. Ir, žinot, vis dėlto, jeigu prisiminus istoriją, tai Stalinas žadėjo gražinti 6 rajonus Lietuvai. Gražino 2 iki antro pasaulinio karo. Tiksliau, ne iki antro pasaulinio karo, iki taip, jų vadinamo didžiojo tėvynės karo, iki 41 metų. 4 kitus rajonus turėjo gražinti, matyti tame tarpe Lydą ir kitus, bet jų niekada negražino. Kodėl? Todėl, kad vis dėlto ar buvo apklausos, ar buvo kiti ten faktoriai suveikė. Ir vis dėlto buvo teigiama, kad tai nu, jų nelietuviai, galbūt nutautėjo lietuviai, aš nežinau, bet buvo kažkoks tai pagrindas, nors jokių būdų neteisino.
Nu, matote, čia šiek tiek nukrypstant, bet kalbant apie tai, nes, pavyzdžiui, Marcinkonys, šiuo atveju lietuviškos žemės, kurios buvo Lenkų teritorijoje, va, iki 39 metų, Stalinas, kada įvedė Raudoną armiją ten į Baltarusiją, išsidalino pagal Ribbentropo Molotovo, atitako Baltarusijai. Ir ten toks šviesuolis, Juozas Averka, rinko parašus ir vežė, vienu žodžiu, perduot Stalinui, kad šitą prijungtų prie Lietuvos. Nu, štai paskui į Sibirį atpylė ten, nežinau, kiek metų. Bet grįžtant prie to mūsų santykį, negi čia viskas taip gerai pagal jūs, aš dabar bandau klausyti, tai visą laiką viskas tik tai puiku. Nu, yra toks pasakymas, kad sugirdėjęs, kad lietuviai su lenkais draugauja net tada, kaip kariauja. Nors čia toks labai labai su pritempimu. Faktiškai tų atspalių yra ir jų dominavimas. Nu, kodėl, labai gražus pasakymas. Nu, toks įdomus, aš sakyčiau, man netikėtas toks. Žinot, va, kelintą kartą bendraujant su tokiais, va, tikrai inteligentiškai žmonėm, kažkokį kalbant, net užeina tokios kalbos, kada jau čia prasidėjo ir tas Rusijos-Ukrainos karas ir čia sienos keisis. Ir pradeda svarstyti, kas geriau, ar kad mus rusai vėl okupuos, ar kad lenkai ateis. Ir sako, žinai, kad geriau, kad rusai. Nes, sako, mes va, prie sovietų irgi kažkaip prasigyvenom. O jeigu lenkai, tai iš karto mūsų žiūri kaip į holopų, žiūri iš viršaus ir ten iš karto bus nelieka Lietuvos. O tendencijos, jeigu dabar yra Europos Sąjunga, čia yra Lenkija labai dominuojanti, bandom vis tokį hegemoną, čia ir karinės pajėgos auga ir ten, tai mūsų suės, sako, tendencijos tokios, kad jeigu Europos Sąjungoje, Gydimene, aš norėčiau sureaguoti, jeigu Lenkija. Sureaguokit. Tai pradėkime nuo to, kad Lenkija mums nebėra užsienio valstybė. Mes esam tai pačioj Europos Sąjungoje. Kaip Prancūzija nebėra užsienio valstybė Estijai, ar Latvija nėra užsienio valstybė Portugalijai. Tai ta prasme, Europos Sąjunga apjungia viską. Ir čia nebėra tokių aštrių kampų, į kuriuos nori vis dar vieni ir kiti žmonės ten užakcentuoti, pamirždami, kad yra ir gerų dalykų. Vis dėlto tą turėtume atkreipti dėmesį. Bet gerai, tai tada noriu, nenoriu išprovokuosiu iš jūsų pasakymų. Labai paprastai, lenkai vis tik tai turi tą savo savarankiškumą, turi kaip valstybės stuburą, turi vienu žodžiu pas juos ant tą katalikų bažnyčią tapo kaip politinis derinys, tam tikras kaip valstybinė religija. Ir jie puikiai, daleiskim, priešinasi ir visokiam genderizmo idėjom, kurios man asmeniškai irgi visai nepriimtinas, ir savo savarankiškumą pakankamai stipriai parodo ten ir teisiniai sistemui, tas, kas yra, mus niveliuoja Europos Sąjungoje. Bet kas čia jų kritikai pasidaro? Ogi Lietuvos visas valdantis elitas. Va čia negalima jokio ten genderizmo oponuot va šitom idėjom visokių vienalyčių sąlygų, ką lenkai vis tik tai sugeba dar atsilaikinėti, mano akim žiūrint, visą teisinę sistemą, kurie skaito, kad jie turi būti ir va taip turi būti. Kas didžiausiai kritikai? Ogi mūsiškiai, lietuviai šiuo atveju. Tiem, kurie bando rodyti savarankiškumą ir tas iš tikrųjų, tos globalizacijos procesas, tie dalykai, kurie man, nu, bent jau mane priimtini ten ir aš šiuo atveju man patinka Lenkijoje, tai čia mes esam kritikai didžiausiai jų ten. Žiūrėkit, truputėlį kitų kampų. Kas man labai imponuoja Lenkijoje, tai jų susirūpinimas saugumo interesas. Saugumo. Mes labai daug kalbam. Lenkai labai daug daro. Lenkai dabar leidžia 4% nuo BVP gynybos sektoriui. Tai yra labai daug. Ir tai man, aš tokią paralelę netgi pravėčiau, kai gal ir jums teko skaityti Čerčilio tos 4 tomus autobiografijos, ir kur jis aprašinėjo, kaip prancūzai labai menkai buvo pasirengę antram pasauliniam karui. Ir Čerčilis tapęs premjeru, jis davė, tai davė įsaką, kad būtų grįžtų kariniai daliniai Didžiosios Britanijos atgal ir jiems reikėjo persikelti per Lamanšą. O Didžiosios Britanijos karių buvo 250 000 ir labai daug britų karių žuvo. Ir jis sakė, kad tai vis dėlto viena iš pagrindinių faktorių buvo taip. Čia Dunkerką turi tam. Taip, jo. Ir tai vienas iš pagrindinių faktorių buvo tai, kad prancūzai tiesiog neglektavo, tiesiog nekreipė dėmesį
į rimtesnį pasirengimą. Tai tai, ką mes matome dabar Lietuvoje. Ir mums pavyzdys, puikiausias pavyzdys, birželio 15 dieną, Lenkijos karinis paradas. Taip mus gins, NATO gins, akivaizdu, kad gins, bet Dievų tikėk, bet pats nebukojavas. Gerai, tada vat, išeinamas iš jūsų žodžių, žinot, kažkada teko dalyvauti akcijoje, valstiečių partija, kuri, žaliųjų partija, kur organizavo dėl šitų raidžių, pa mūsų paminėtų jau ten yra. Ir žinot, kada rinkau parašus, tai labai nustebau, kad šaulių organizacijoje vienam renginį jie pasakė, ne, tai yra, jie mūsų strateginiai partneriai ir aš nesirašysiu šituose. Jeigu mūsų užpuls, jie ateis ginti. Mūsų, nu, dabar Lenkai siekia savo kariuomenę 300 tūkstančių, mes turim apie 18 tūkstančių, tada man klausimas, kad mūsų užpuola, jie ateina ginti, čia užima Vilnių apgina, ar jie iš čia išeis? Nu, žiūrėkit, Europos Sąjunga yra klubas. Nori įeiti, žinot, jeigu didelis greitis, tai visuomet kokie nors detalė automobiliai ten gali ir pavarškėti, nieko čia baisaus tame nėra. Jeigu nori labai saugiai važiuoti, nu, tai važiuosi tada 30 km per valandą greičiau autostradoje, čia nu, turbūt nelabai tiks. Tai ta prasme, aišku, kad yra dinamika, visuomet yra ir presingai, ir stresingai, ir kas tik nori. Bet žiūrėkit, jeigu jūs įėjot savo norų, nu, tai jūs laikotės to klubo žaidimo taisyklių. Jeigu klube žaidžia krepšinį, jūs neteisite apsirengę ledo rutulio uniformą su pačiūžom, su ta lasda, sakykime, nu, su šalmu. Nu, šalma gal neprivers jūsų nusimti, bet jums pačiam bus ir per karštą, ir sunku bėgioti. Bet kaip su pačiūžom tu pabėgiosi aikštelėje? Nu, akivaizdu, kad nonsens. Lygiai taip pat ir čia. Jeigu Lenkai neišeitų, tai būtų didžiausias skandalas Europos Sąjungos istorijoje. Ir manau, kad tai būtų paskutinis aktas, kurį atliktų viena ar kita valstybė, palikdama savo karinės pajėgas, net tokiu atveju, jeigu to nepageidavoja. Atvirkščiai mes prašome Lenkų ir Vokiečių, kad iki ateitų. Ir dar daugiau sakyčiau, kad tai mes pažiūrėkime pirmoji į save. Mes kito akise matom Krislovo, savo akise nematom gero pusbalkio. Ir kada prašom vokiečių, kad ateitų, tai kur jie leiskit paklausti, kur jie apsistos? Palapinėse, žiemos metu? Ne, čia jau kita kalba. Pats bet, žinot, Vytautai, aš jums kitaip pasakysiu. Aš žiūrėdamas, ką daro Lenkai, man viskas aišku. Jie didina kariuomenę, jie vienu žodžiu didina įtaką Lietuvoje savo ten yra, savo žmonės čia savo tautybės prižiūri pakankamai ir finansuoja. Tada jūs man paaiškinkit, ką mūsiškai daro. Jeigu mes antra tauta pasaulyje, kuri labiausiai nykstanti, esam, ir mes, kas yra tauta, tai visų pirma kalba, kultūra, paprašiai, tradicijos. Mes pas save, vienu žodžiu, kalbą jau darom ir moterų pavardės ir E, ir A, ir ten raidės, kokias prisirė, kokiem Lenkai prašė įvedam. Tada eikim apie savo kultūrą. Aš va, žiūrėdamas mūsų televiziją LRT ir matydamas ten tas visas ekspedicijas su Bumblausku, aš labai girdžiu tik vieną, kad Lenkai atnešė mums kultūrą, kad mes čia, jeigu ne jie būtum senai prapuolę ten vienu žodžiu, mūsų papročiai, jeigu žiūriu dabartinius valdančiuosius ir pradant bažnyčią religiją, tai čia yra atgyvenos, čia viskas ir teinai iš vakarų, iš tos pačios Europos Sąjungos su tom jau minėtom genderizmo, dėjom vienalytėm santokom. Irgi viskas gerai, kur mes gimstamumą mažinam. Tai palaukit, aš tada nesupratau, mes ką ten, vienu žodžiu, samazakistai, mes patys naikinamės. Man viskas aišku, ką jie daro, jie save tvirtina ir tvirtina kariuomenę. O mes ką išdarinėjom, bet paaiškinkit, kur jo, Gediminai, nu jūs čia minėjot Teisingumo ministeriją ir Lenkų tautybės ministrę, Evelina Dabrovolską. Nu tai leiskit man pajokauti, žinot, kaip sako, teismui viskas aišku, batai buvo nunodyti. Tai va čia maždaug mes labai dažnai painėjom tos dalykus. Lenkijos įtaka Lietuvos ekonomikai didelė, labai didelė. Nu, bet jūs dabar prisiminkite... Pagrindėjo Mažeikių naftą amerikonam, bet atsidūrė pas Lenkos Orlenas. Nu, bet tada, jeigu jūs pasako tą, pasakykite ir B,
Mažykių naftos perdirbimo įmonė, Rusijos Gazpromas įvertino vienu doleriu. Nu, tai va, tai ir to, tokia kaina. O kiek taip, mes tada amerikonams sumokėjom, kad paimtų Mažykių naftą, nu, tai šiuo atveju Kubilius? Ne, aš nežinau, ten tu, kas ten ką padarė ir ko tai darė, bet ką padarė Lenkai šitoj, sakykime, kontroversiškoj istorijai, tai lygių nėra. Jeigu Lenkai nupirko už 2,3 milijardo dolerių Mažeikių naftos perdirbimo įmonę, iš kurių apie 819, man atrodo, ar 820 milijonų dolerių atiteko Lietuvai ir 1,5 milijardo atiteko Jukos. Tai buvo fantastinė. Tai jeigu žiūrėti iš to taško, tai buvo Lenkijos didžiausia užsienio investicija padaryta per visus laikus. Pati didžiausia. Dar daugiau, aš nežinau, ar jūs matėt, kad kas nors investuotų į sudegusį teatrą. Lenkai nupirko sudegusią įmonę. Jūs puikiai prisimenat. Tengi buvo avarija. Bandau įvertinti mum Lietuvai iš to kaip valstybė, kokia nauda. Darbo vietos mažykiškiam. Nu, ne tik. Didžiulės pajamos ir biudžetui, ir ne tik darbo vietos, o taip pat ir užsienio investicijoms klimatas, kuris taip pat buvo priverstas pasitempti, pagerinti visas tas sąlygas. Tai vienas dalykas. O dėl kultūros. Kultūra, taip, Lenkai padarė labai daug, kad ateitų kultūra į Lietuvą. Nepaprastai daug. Jeigu jūs pažiūrėsite, tai kas atnešė kultūrą, sakykime, į Švediją? Atnešė katalikybę. Bet čia mes neapie lygį ir neapie... Aš suprantu, bet taip pat. Vikingai buvo visiškai laukiniai žmonės. Bet 9 amžiai pas juos gerokai anksčiau atėjo krikščionybė ir krikščionis padarė išties civilizuotą šalį. Mes tuo tarpu gyrėmės ir puikuojamės, didžiuojamės, kad mes buvom ar tai paskutiniai abisinai, ar paskutiniai pagonys Europoje. Pagonys, atsiprašau. Jo. Tai aš nelabai tiesą sakant matau, ko čia galima didžiuotis. Jo, tai, ir nu, tai, galėčiau polemizuoti, bet palikim, čia asmeniškai prasidėtų. Ne, tai be abejonės. Kadangi priklausau Romovai, Basanai, Baltų tikėjimo bendruomenė, tai čia būtų visai kita kalba. Bet, sako, grįžtant prie mūsų temos, tai aš matau... O tai, ką mes darom, jau aš dar neatsakau, demografinė. Demografinė struktūra, jei nori gerinti, tai faktiškai tai integralus klausimas. Jeigu kalbėti apie gimstamumą, tai gimstamumo skatinimą, tai tam yra aktyvi demografinė politika. Jos kaip tokios mes neturime, mes turime tik fragmentus. Ką mes perimame labai dažnai iš vienų ar kitų šalių, mes perimam ne sistemas, o perimame fragmentus. Bet tas pats faktorius, jis vienoje socialinėje sistemoje gali veikti kaip pozityvas, o kitoje sistemoje jis veiks kaip negatyvas. Todėl, jeigu norim pagerinti tą, tai mes turime kalbėti turim kalbėti ne tik apie ekonominės, finansinės priemonės. Turim kalbėti apie administracinės juridinės, apie informacinės, apie, na, kaip kur nors Prancūzijai publicity, kaip jie teigia. Na ir kitas, ir apie visumą, apie integralią visumą. Na ir žinoma, mums labai kraują, tiesą sakant, nuleido tą milžinišką emigraciją. Dabar, kadangi mes, kaip jūs žinote puikiai, kad Lietuva užima 19 vietą pasaulyje pagal minimalų darbo užmokestį, tai žmonės nueina garsas, tiesą sakant, ne iki pačių lietuvių, bet dažniau iki Pietryčio Azijos, iki kitur, bet vis dėlto ir lietuviai pradeda grįžti. Ir vidutinis atlyginimas 2000 eurų pasiekė. Arba doleriais turbūt tai būtų 2200 ar kažkas tai tokio. Tai vis dėlto jau yra pakankamai įspūdinga, su to negalėtų. Vis dar būtų to lygiai pasiskirtas, o ne Vilnius, Kaunas, Klaipėda, bet būtų ir ten, kur aš gyvenu, Varėnų, kur 59 vieta Lietuvoje, 60 savivaldybių. Ir būtent tam krašte, kur daugiausia, nu, viena iš daugiausių vietų, kur Lenkų ir Lietuvių kovos vyko 20 metais, tai aš ten kol kas nematau, kuo džiaugtis. Bet kadangi mūsų laikas baigės, tai pabaigė. Negi, Vytautai, jūsų
manimu, kad viskas čia Lietuvoje, su ta užsienio politika, mūsų santykius su Lenkija, negu viskas taip gerai, kaip jūs, kaip diplomatas, bandot pateikti, kad čia viskas yra. Nes aš vis tik pabandau žiūrėti tendencijas ir aš nieko gero nematau, jeigu taip toliau viskas judės. Ar aš klystu tam? Ne, nu aš nesimsiu teisėjo mantijos, klystat ar neklystat. Gerai ar blogai, ir aš neturiu to metro, kurio dėka galėčiau išmatuoti santykiai gerin, blogin, bet tai, ką matau ir matau asmeninius santykius ir mūsų ministerijos pareigūnų ir vyriausybinėm lygmenyje, tai jie yra tikrai, jie yra nuoširdus, jie yra geri ir daug labai yra žmonių, kurie turi, sakykime, pagal kilmę yra Lenkai, ne tik ministrė, ir anksčiau buvo ir ministras Narkevičius buvo, ir yra ir kitų žmonių, bet... Energetikos prezidento patarėjas dar yra, ulis ministras energetikos. Nu jo, tai, bet jo, jo visiškai teisingai dabar prezidento patarėjas jau. Bet yra ir iš mišrių šeimų taip pat daug žmonių, kurie turi taip lenkiško kraujo vaizdžiai tariant. Man asmeniškai įtaką padarė, labai didelį įtaką lenkų pareigūnai. Kada tekdavo bendrai daryti vienokias ar kitokias akcijas ir Turkijai, ir Švedijai, ir Kazakstane. Būtent Lenkų ambasadoriai, kurie tikrai parodė labai aukštą kompetenciją ir efektyvumą. Šiandien dirbdamas Europos tarybos parlamentinė asamblėja, kaip Lietuvos Respublikos Seimo narys, irgi galėčiau apie Lenkus pasakyti labai panašių atsiliepimų gerų. O tada taip pabaigai pas klausimas, o jūs jau televizijoje matė tokias laidas kresai, kurios vadinasi? Aš noriu pasakyti, kad jeigu aš, sakau, nieko nežinočiau, ką ir kalbėjau su Vytautu, ir žiūrėčiau šitas laidas, tai aš net nebijočiau, kad Lvovas, Vilnius, tai čia yra Lenkų žemės, laikinai kažkas taip pasisavinęs ir ten, vis nu, žodžiu, ten pakankamai gerai plaunami smegenybės ar formuojama nuomonė, jeigu norit, diplomatiškiau pasakysiu, kad... Tada aš jums pasakysiu irgi labai paprastai ir ne tik diplomatiškai, bet pagal tarptautinę teisę, jeigu jau žemė priklauso daugiau nei 50 metų, tai yra to šalies žemė. Maža to, Lenkija taip pat pasirašė į Helsinkio susitarimą 1973 metais, ir kurie taip pat sutiko, kad sienų pakeitimai neleistini, ir jeigu sienų pakeitimas įvyktų ginkluotą ar ginkluotą formą, tai jau būtų okupacija. Nemanau, kad Lenkija būtų to suinteresuota, ir netgi pats kreipinys Vilnio naša, čia kur dviračių žinias labai dažnai rodo, tai yra išgalvotas, yra mitinis teiginis. Jis nėra, jis neturi istorijos 300 metų ar dar ten kiek. Geriausia atvejais nuo 20 amžiaus, gal nuo 1920 metų atsiradęs. Supratau. Gerai, dėkuoju gerbiamas Vytautai, kad sutikot ateitėt, kad ateitėt į mūsų studiją, kad pasidalinot savo mintėmis, kad nuraminot tuos pačius jau aršiausios litvinus, kurie čia nepatenkinti Lenkais. Na ir taip pat dėkuoju mūsų žiūrovams, kurie žiūrėjot jau antrą laidą, būtent su apie lietuvių ir lenkų santykius. Dar darysim, jeigu lauksit, žiūrėsit mūsų, jeigu spausit nuorodas, prenumeruoju, spausit patiktukus, tai bus trečia laida su Marium Kundrotu, kur taip pat kalbėsim apie lietuvių ir lenkų santykius. Tai viso geriausio ir iki sekančių susitikimų.